su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau nei visas būrys. Nu tai va, praeitam vaizdainiukė paskelbiau, kur ir kada bus galima susitikti gyvai su stebėtoju Mariumi. Nu žinoma, ir aš atvyksiu. Nu kaipgi, Marius be manęs, ar aš be Marius. Atvyks kartu ir vyras mūsų vardu Petras. Kam aktualu, galite ir su mumis susitikti, pakalbinti, galbūt atsakysim kai kurios jums rūpimus klausimus. Nu šiaip, gyvai susitikti. Kaip sakau, ir tie burnotojai turit irgi gerą progą pažiūrėti man į akis ir išdėstyti viską, ką jūs apie mane galvojate, tiesiogiai. O ne ten už akių, antroje pusėje ekrano, barškindami klavišus. Laukiu.